va, viena iš tų situacijų, kada ugnikalnis kone, lyja lietus, debesis ir šiandien visą dieną neturim ką nufotografuoti. Nusprendėm laukti rytdieną, galbūt rytinės prasiblaškimas debesų leis mums padaryti kažkokią tai ugnikalnio fotografiją. Dabar rodosi, kad yra tik tai kriokliai ir nėra ugnikalnio. Sulaukėm atsivėrusio ugnikalnio. Vakar nusprendėm nakvoti šalia. Buvo labai didelis rūkas ir lietus. Mūsų ketinimai pasitvirtino. Pažiūrėkit, koks jisai nuostabus.